Jauniausia išrinkta Tauragės rajono merą Dovydą Kaminską kalbiname per atstumą. Sveiki, pone Kaminskai. Labadiena. Trumpai žiūrovams noriu paminėti jūsų biografijos faktus. Studijavote sostinėje, vėliau magistrantūros mokėtės Danijoje. Su tokia biografija jaunam politikui turbūt vietos atsirastų ir nacionalinėje politikoje. Kodėl visgi ryžotės grįžti į provinciją? Tai pirmiausia, prasidėjo viskas nuo Tauragės, kadangi po mokslo grįžau į Tauragę, stebėjau rinkimus, buvau baltųjų pirštinių atstovas praėjusiuose rinkimuose ir po tų rinkimų tiesiog paskambino naujai išrinktas meras Sigitas Mičiulis ir paprašė prisijungti prie jo komandos. Tai viskas taip ir prasidėjo. Tai 4 metus dabar jau esu dešinė ranka mero esamo ir viskas susiklostė, kad pradėjau kurti savo gyvenimą čia Tauragėje ir komanda pasitikėjo ir sudalyvavau šiuose rinkimuose. Tikiu, kad per tuos 4 metus daug ko išmokot, bet ar pat sau atsakėte, kokie tos jaunystės trūkumai per ateinančią kadenciją jūsų jau kaip mero gali būti? Ne, žinoti, trūkumai patirties turiu. Komanda yra labai stipri surinkta. Tai man atrodo, kad tas jaunatviskas entuziazmas, optimizmas ir tikrai tik tai padės, o tai nėra tikrai trūkumas. Pone Kaminskai, prieš savo konkurentą laimėjote neseniai žiūrovams pasakojame labai mažus skirtumų, kiek daugiau nei 100 balsų. Ar tai nebus trukdis dirbant? Taip, taryboje bus darbas ganėtinai įtemptas, vis tiek bus dabar planuojama, ar ne, kad bus koalicija 13 prieš 12, tai bet jau 4 metus dabar dirbame tokioje koalicijoje 13 prieš 12, tai man atrodo, kad viskas bus gerai. Ar žinote, kokia alga jūsų laukia? Nežinau, dar nežinau. O maždaug apytiksliai įsivaizduojate? 1000 atskaičius mokesčių prieš mokesčius? Jeigu neklystu. Esate deklaravęs, kad turite 13 000 turimų piniginių lėšų ir turto. Žinokit, net palyginus su kitais naujais ir tais jaunaisiais merais, šiek tiek vos už jūs vyresniais, jūsų turtas visgi yra gana kuklus. Ar mero postas tikrai geriausia vieta užsidirbti gyvenimui, sočiam gyvenimui? Tai mero darbas nėra, kad užsidirbti sočiam gyvenimui, mero darbas yra dirbti žmonių labui, tai apie pinigus šiuo atveju net, nebuvo net kalbos, tai pinigai nebuvo motivacija grįžti į Lietuvą ir dirbti Tauragėje, tai jie nelieka motivacija ir toliau, yra žymiai didesni tikslai, dėl kurių ir dirbam. Aš dėkoju Jums už pokalbį ir linkiu sėkmingų darbų. Ačiū Jums labai.